pats sau herojus. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis ir vėl rubrika Pats sau herojus ir jos vedantieji Alanas Ziranovas ir Rasa Mončiunskaitė. Labas, Rasa. Labas, Alanai. Tai mūsų šiandienos tema yra mityba. Jinai galbūt bus netokia gili ir konkreti, bet mes jūs šiek tiek supažindinsime su sveikesnės mytybos pradžia, keliu, to, kuriuo reikėtų eiti. Taip, sveikos mytybos keliu. Tai nepaisant to, kad mes žmonės sugebam planuoti savo dienotvarkę dešimtmečiais, penkmečiais į priekį, bet būna nutinka taip, kad tam tikri vilionės mus vilioja ir neatsispiriam pagundoms čia ir dabar kažką užkrimsti skanaus. Ir tai visai yra nevalios problema, o tiesiog mūsų smegenys suprogramuotos taip, kad jos trokšta dabar ir čia atlygio tam tikro trumpalaikio apdovanojimo. Tas labiausiai pasimato, kai mes susidurėm su kažkokiom tai maisto vilionėm, atsidurėjom parduotuvėje šalia lentynos, kurioje daug skanėstų, arba gimtadienyje ir tenka spręsti, valgyti dabar tą tortą ar valgyti rytoj tortą, ar būti gražiam rytoj. Tai iš tiesų yra daug pagundų pasaulyje ir mūsų aplinkoje. Kodėl reikėtų pagundų atsisakyti, klausimas kyla. O priežasčių atsisakinėti netinkamo maisto nemažai, ne tik tai lieknas gražus kūnas, ne tik tai išvaizda, bet pirmiausia sveikata. Norint būti sveikam ir nesirgti, reikia sveikai maitintis. Šalia to taip pat sveika mityba gali pagerinti mūsų nuotaiką, mūsų miego kokybę, fizinė ištvermė, mūsų raumenų jėga gali sustiprinti tinkamai baltymai ir tinkamas maistas. Taip pat reikia nepamiršti, kad pavyzdžiui, mama, kuri tinkamai maitinasi, turi labai dėlės įtakos ne tik jos pačios sveikatai, bet ir jos vaisingumui ir būsimai kūdikio sveikatai. Reikia galvoti ne tik tai apie save, bet ir apie ateinančias kartas. Šalia to, be abejo, žmonėm dirbantiem protinį darbą, valgant tinkamą maistą, pavyzdžiui, riešutus, tai pagerina iš tiesų protinės veiklos kokybę ir efektyvumo. Galiausiai ir imuniniai sistemai tai labai svarbu, norint nesirgti ir išlikti sveikiems, pavyzdžiui, visą žiemą reikia žiūrėti, ką dedame savo į burną. Tai tik keletas pavyzdžių, kodėl vis dėlto reikėtų rinkti sveikesnį mitybą, bet aišku, yra tam tikrų kliūčių, su kuriuom susiduriam kasdien ir kaip tas kliūtis apeiti ir kaip pasistengti judėti sveikos mitybos keliu. Alanai, gal tu papasakosi toliau? Jo, man labai gerai, labai patiko tavo mintis apie tą čia ir dabar savo mytybos suvaldymą, tų poreikių suvaldymą, kai žmonės nori dabar patenkinti savo tą poreikį ir jie negalvoja apie ateitį. Iš tiesų, klausytojai, pagalvokite, ar jums tai būna, ne? Ir mes negalvojam apie ateitį, o tiesiog tai darom šią minutę. Jo, o aš jums turiu labai gerų ir labai smagių pavyzdžių ir labai gerų patarimų, kaip jūs galėtumėte pradėti. Tai, pavyzdžiui, jeigu jūs nusprendėte, kad jūs norite eiti sveikesnės mitybos keliu, pakalbėkite apie tai su savo šeima, pakalbėkite apie tai su savimi, pakalbėkite apie tai su savo draugais, su savo giminėmis ir gavę pritarimą, jūs dar labiau psichologiškai sustiprėsite ir norėsite eiti tuo keliu. Tai vienas iš tokių patarimų, tai padarykite savo artimųjų rate tokį mini sprendimą, taip? Kitas patarimas būtų, pabandykite palaipsniui, pavyzdžiui, atsisakyti kažkokio tai mažyčio produkto, kuris jūsų nuomonė arba bendrai pagrįsta kažkokia nuomonė nėra pats sveikiausias produktas sveikos mitybos gyvensinoje, ne? Tai galėtų būti miltiniai, tai galėtų būti saldumynai, tai galėtų būti cukrus, bet kas, kas tai galėtų, bet esmė kokia, nesistenkite iš karto viską daryti, labiau žiūrėkite į tolimesnę perspektyvą, į pastovumą visame šitame reikale ir pabandykite po vieną produktėlį, taip? Kitas patarimas būtų, sakykime, pasidarykite inventorizaciją savo spintelėse. Reiškia, virtuviai, namuose visur yra užsleptų šokoladukų, visur yra užsleptų kažkokių skanumynų. Tai vat, tuos dalykus eliminuokite, kad jų nebūtų namie. Nebus, nenorėsite, neturėsite pagundos, nebus tokios stiprios asociacijos, kad bet kuriuo metu aš galiu nueiti ir pasivaišinti. Dar vienas patarimas. Eikite į parduotuvę nelkani ir eikite į parduotuvę su konkrečiu sąrašu produktų, ką jūs norite nusipirkti. Ir daugiau jūs nieko papildomai nesipirksit ir jūs tikrai pamatysit, kaip jūsų maršrutas keičiasi, kaip laiko sąnaudos sutrumpė, automatiškai jūs einate vėlgi gera kryptimi, kalbant apie sveiką mitybą. Kitas dalykas, greito maisto atsisakykit, ne greitą maistui savo gyvenime, gerai? Dar vienas patarimas,
daugiau garinkite, daugiau virkite, daugiau troškinkite maistą, negu kepkite ar kepkite ant grotelio ar dar kažkur ir panašiai. Ir paskutinis, ne ką mažiau svarbesnis, dalinkitės, skleiskite, pasakokite, gaukite vadinamą feedbacką, gaukite tą nuomonę, kuri jūs dar labiau įkvėps, dar labiau motyvuos, eiti sveikesnės mitybos keliu ir jūs pamatysite, kaip jūs pradėsite jaustis gerai ir jūs tapsite ne tik tai mokiniu, bet ir puikiu mokytoju. Tai va tokie būtų konkretus patarimai iš mano pusės. Taip, ir iš tiesų svarbiausia turėti vaizdą ir įsivaizdavimą, kaip jūs norite atrodyti po metų, po mėnesio, po 2-3 metų. Ir tai gali padėti, tas įsivaizdavimas ir vizualizavimas gali padėti čia ir dabar atsispirti tam tikroms pagundoms. Jūs klausytės rubrikos Pats sau herojus. Priminsime, kad visas laidas galite žiūrėti Žinių radijo tinklapyje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki pasimatymo. Iki kito karto. Jūs klausotės Žinių radijo.